Sveiki visi, su jumis ir vėl Vytautas, ir šiame video aš greitai išpakuosiu ir pažiūrėsiu, kas gero yra 7 iPhone dėžutėje. Ko gero 7 iPhone'as bus šioje dėžutėje. Spėčiau, taigi ką aš čia turiu, tai Jet Black, blizgų juodą iPhone'ą 7. Pardaviau savo inkstus, ką man jų reikia, ir nusipirkau štai šį iPhone'ą. Taigi aš visą laiką buvau Android'o fanas ir iki šiol turėjau tris Android telefonus. Taigi šiuo momentu aš naudoju Nexus'ą, 6 Nexus'ą, Xiaomi, ir ko gero šį telefoną turėjau 2 metus. Ir tikrai geras telefonas, vis dar veikia, su nauja operacinė sistema dar šiek tiek pagerėjusi reikalai, bet tiesiog atsibodo, kad šis telefonas yra toks didelis, taigi norėjau šiek tiek mažesnio telefono ir pažiūrėti, kas per velnės tas iPhone'as. Taigi, ką, netempiam į naktį, kadangi jau yra naktis, ir pabandykime išpakuoti. Taigi, pati dėžutė Apple stilius, labai minimalistiška, turime iPhone'o paveiksliuką, iPhone'as, Apple logotipas, iPhone'as ir šiek tiek informacijos. Ir ką, tada šitą mums reikia kažkaip, lipdukais viskas supakuota. Ok. Gan įdomu, kad pati dėžutė, nežinau ar matysis, bet pati dėžutė yra net šiek tiek iškili. Well done, Apple. Na ir ką, didysis išpakavimas po iPhone'as dabar jau išėjęs gal mėnesį, du mėnesį, ko gero, man šito iPhone'o reikėjo laukti ko gero mėnesį laiko. Taigi visiems jau atsibodė visi išpakavimai. Na bet dar vienas išpakavimas. iPhone'o išpakavimų niekada nebus per daug. Ok. Turime kažkokią dokumentaciją. Dizainas Apple Kalifornija, Opel pagaminta kur? Pagaminta Kinijoje. Na ką, turime štai šiokių tokių dokumentų, turime instrukciją, turime SIM toolsą, išimti SIM kortelę, turime garantiją ir turime Apple lipdukų. Galiu šį Apple lipduką dabar užsikliuoti ant Android telefono. Ho, ho, ho. Na ir pats telefonas. Šis yra Jet Black, taigi jisai labai gerai visus pirštų antspaudus rinks. Reikia pažiūrėti, ar netėjo subraižytas. Mačiau keletą video, kur žmonės telefoną išpakuodami atrado tai, kad jisai jau yra subraižytas. Šis atrodo gan neblogai. Pažiūrėkime, kas dar čia yra. Taigi, angliškas pakrovėjas. Ok. Turime dar ausinės. Ir labai įžymų į adapterį, taigi šis iPhone'as ateina su adapteriu, kadangi nėra ausinių kištuko. Galbūt pilną video padarysiu apie iPhone'ą, jeigu kam nors įdomu. Paspauskit laiką, parašykit komentarą, jeigu įdomu. Galbūt padarysiu ir pilną video, taigi ausinės. Šių ausinių kiek teko bandyti, man jos nelabai patiko, nes man jos pastoviai iškrenta iš ausų. Na ir ką dar turime, taigi kaip ir viskas, turime patį kabelį vieną pakrovimui ir jungimui prie kompiuterio. Taigi tiek pačioje dėžutėje. Na ir telefonas. Svarbiausias momentas tai yra nulupti celofaną. Ok. Gražu. Tikrai neblogai jaučiasi. Pats telefonas
solidus. Galima tai pasakyti vienu žodžiu. Na ir ką, dabar jį reikia pabandyti įjungti. Taigi, ko gero šitas mygtukas įjungia. Hei, hei. Apple logo. Pats mygtukas, šis apačioje vienas mygtukas, kuris seniau kliksėdavo, dabar nebeklipsi, jisai turi nebeklipsi. Dabar jisai yra toks šioks toks haptic feedback, angliškai. Pats telefonas tiesiog vibruoja, taigi hola. Hola. Jeigu šitą reikia paspausti, ne? Bonjour. Ką man čia daryti dabar reikia? Taigi. Home ir dabar ką, nėra SIM kortelės, taigi tęskime be SIM kortelės. Kalba anglų, UK, gal ir lietuvių yra, šiaip reikėjo gal pasitikrinti. Nuo SIM kart. Tiek to, mes SIM kortelį dėsim vėliau. Ką, dabar iš karto išmetu mum belaidžius tinklus. Ir ko gero, daugiau nieko ir negaliu daryti. Nes reikia prisijungti prie belaidžio interneto. Ok, taigi pabandykime prisijungti prie belaidžio interneto ir pažiūrėti. Ir aš neprisimenu savo iTunes pasvardų taip pat, tai nežinau, kas čia gausis. Aš taip pat neprisimenu savo belaidžio interneto pasvardų irgi. Ok, taigi pabandykime prisijungti prie wireless'o ir pažiūrėkime, kas čia vyksta. Taigi vyksta iPhone'o aktyvacija. SIM required. Regis atėjo laikas išleisti į pensiją savo Androidą, išimti SIM kortelę iš jo ir perkelti ją į foną. Štai, taigi išbandykime naują SIM toolsą. Kągi, istorinis momentas. Androidas yra išleidžiamas į pensiją. SIM kortelį šone dedasi. Kurią pusę. Ok, taigi galų gale jau galvojau netokią SIM kortelę turiu. Pavyko man ją įlituoti. Ir pažiūrėkime, dabar ir jinai įsidės. Šitaip. Jep. Voilà. Ringer. Taigi, try again. Laikas blogas, Wi-Fi irgi nerodo. Could not activate iPhone. Taigi, regis, kad iPhone'o aktyvacija yra truputėlį sudėtingesnė negu Android'o. Android'o, man atrodo, aš ten tik tai paimdavau, prisijungdavau prie savo Google akaunto ir visa aktyvacija baigta. Taigi Jet Black'as, matome LED juostą background'e ir matome daug pirštų ant spaudų jau pirinktą. Ne, tiek to bus tų ant spaudų. Kažką paspaudžiau. Taigi pabandykime iš naujo. Wi-Fi. Regis, kad jau prisijungė prie Wi-Fi'os, tai nelabai suprantu, ko aš čia dar noriu. Location, enable location, touch ID. Taigi, regis, kad veikia mūsų telefonas. Dabar pabandykime. Taigi, user thing, or Apple ID for purchases. Ok, taigi, reikia mum paliesti pirštų antspaudų skaitytuvą. Ir nori, kad mes šiek tiek kitais kampais liestumėme tą skaitytuvą, taigi aš šį pirštą naudosiu.
po to tikiuosi eina kitą pirštą irgi užregistruoti. Passcode'as. Taigi, matome, jeigu piršto antspaudas neveiktų, galime passcode'ą susikonfigūruoti. Taigi, pabandykime jį iš karto ir užsirašyti ir susikonfigūruoti. Šio passcode'o aš jums nerodysiu. Ok, taigi passcode'ą suvedžiau ir užsirašiau iš karto, kad nepamirščiau. Ir dabar mums nori kažko... Move data from Android, setup as new iPhone. Mes norime, tarkime, iš Android'o savo viską informaciją įsikelti. Taigi, pažiūrėkime, ką čia jis nori padaryti. Move from Android. If you are, you can transfer, download the move to iOS app on your Android device to get started. Ok, taigi, apps'o man reikia, kad galėčiau viską iš Android'o perkelti. Ko gero, pabandysiu kaip naują iPhone'ą sukonfigūruoti, taigi mums reikia Apple ID. Taip ir tikėjausi, kad Apple ID reikės, kurio aš nesimenu. Laikas įsikurti, užsikurti LastPass'ą ir pažiūrėti, koks tas mano Apple ID. Ok, taigi radau savo Apple ID, belieka surasti savo, suvesti savo komplikuotą e-mailą. Ir slaptažodį. Kureta, nėra eta simbolio. O, Apple juokauja. Ok, taigi Apple ID suvestas ir dabar sako porą minučių palaukti. Terms and conditions, reikia sutikti, kad parduodate savo gyvenimą Apple kompanijai. Ir dabar pažiūrėkime, it may take a few minutes to your Apple ID. Taigi dabar telefonas jungsis prie Apple ir tikiuosi, kad man pagaliau išeis pradėti naudoti šiuo telefonu. Taigi iCloud Drive'as. Ok, taigi upgrade, tarkime jo, whatever, naudokime iCloud Drive'ą ir Apple Pay. Tiesiog, man atrodo, informacija, kurią galime... Ok, tai Apple Pay aš dabar nekonfigūruosiu. Vėliau tiesiog galime dabar nuskanuoti kortelę ir tada naudoti Apple Pay, iCloud Keychain, keep the password... Ok, continue. Tarkime, naudosiu tą patį passcode'ą kaip ir telefono užrakinimui. Kurį vedžiau anksčiau, phone number. Enter phone number. Ok, taigi dabar reikia suvesti savo telefono numerį. Ok, next. Telefono numerio dėje nerodysiu. Taigi, Siri. Atrodo, kad čia pusvalandį man užtruks vien telefoną. Pradėti telefoną naudotis. Taigi, Siri helps you to get asking to use Siri. Press and hold the home button or say, hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Okay. Hey Siri, how's the weather today? It's shit. Hey Siri, it's me. Hey Siri, it's Reddit. There you go. Okay, whatever. Continue. Diagnostika. Mes diagnostikos nesiūsime Apple'ui. Apsiaisė. Meet the new home button. Make your iPhone experience. Ok. Customize. Get started. Taigi naujas home button'as. Press home button to try it. Ok. Taigi galime rinktis tris lygius. Tarp pirmo ir antro, antro šiek tiek daugiau. Trečias kliksi kaip reikalas. Nežinau, ar dabar girdite, bet čia trečias. Čia antras. Ir čia pirmas. Aš ko gero pasirinksiu trečią. Gan neblogai kliksi. Next. Taigi,
pats mygtukas nekliksi, bet jisai tiesiog vibruoja. Taigi, standard, zoom, choose a view. Standartinį, tarkime, pasirinksiu. Ups, ok. Ne, yeah, standartinis. Įzoomintas, ne, standartinis geriau. Next. Ir pagaliau, welcome to iPhone, get started. Ok. Ir viskas. 6 minutės po vidurnakčio. Užtruko, kiek man čia užtruko? 20 minučių, kol praėjau per visus meniu. Na bet ką, telefonas kaip ir veikia. Ups, kažkas buvo iššokę. Kaip ir minėjau anksčiau, jeigu norite pilno review, pilnos apžvalgos, duokite žinoti komentaruose. Galbūt aš ją padarysiu, o jeigu niekam nebus įdomu, tai apsieisim su išpakavimu ir pradiniu telefono konfigūravimu. Taigi, tikiuosi, kad šis video kam nors pravertė ir buvo įdomus. Jeigu turite klausimų, kaip ir visada, palikite juos komentaruose. Su jumis buvo Vytautas, na ir susimatysime kitoje pamokoje. Iki.